Thank you.
nos señal correcto, tenemos solo buenos vadiros. Entonces, si me hago así, no le digo, no sé si le cago si está clavira, regoleto, pavaro que yo no lo doné, tetas, clavíras, bien, no lo tengo, ya te tengo. Aš pasimėjau už galvos, sakau, nei man išmok, nei, nei, aš tada dainuosiu man. Nu, bet ten buvo toksai parkas gražus, labai. Nu, taip, po auksnį atsigulęs, aš žiūrėjau reguliatą. Nusisamčiau profesorių Augustinį. Tai pradėjau viskutį, žinoma, iš arijų. Taip, besimokydamas, matai, beveik ir pusėjau, bet to dar teko vieną kartą vėl važiuoti, tenais padainavau su to. Profesorių Rozatį, pas kurį mokėsi Džylį ir Frančį toksai. Mes dainuojam su Kipro jau paskui juodu. Lapkričio 3 dieną. Premjera buvo, kaip Rigoletą padainavau. Tai jau čia... Skambant ariją iš Rigoleto, taip pat filmuką trumpą matėme apie Antaną Sodeiką, kurį jis užbaigė pajacų prologų. Labai malonu, kad jūsų šiandien tiek daug susirinko. Iš karto noriu jūsų atsiprašyti, kad čia mes esam taip susigrūdę. Tačiau yra ir tam tikra priežastis, kodėl taip yra. Mes esame Šlapelių svetainėje. Marijos ir Jurgio Šlapelių svetainėje. Marija Šlapelienė, kaip žinome, yra pirmoji Birutė. Pirmosios lietuviškos operos Miko Petrausko Birutė. Antanas Sodeika buvo pirmasis Žermonas pirmame profesionaliame operos pastatyme Verdi Traviatoje. Taigi šie žmonės tarpusavį siejasi, jo labiau, kad ir Mikas Petrauskas, ir Kipras Petrauskas buvo ne tik Antano Sodeikos reiškia kolegos, bet ir bičiuliai. Mikas Petrauskas buvo ir Marijos Šlapelienės bičiulis, jos dukters Laimutės, krikštatėvis. Taigi, čia yra pagrindinė priežastis, kodėl mes esame ne kažkur kitur, o būtent šioje erdvėje, Marijos ir Jurgio Šlapelių svetainėje arba salione, kaip tai buvo įprasta vadinti tais laikais. Ir labai malonu pristatyti garbius ir brangius šio vakaro svečius, kurie tikiuosi tars ir keletą žodžių, atmenant Antaną Sodeiką ir taip pat jo brolius Stasį Sodeiką ir Stepą Sodeikas. Tai Antano Sodeikos duktė Angelė Mažeikienė. Maestro Vaclovas Gaunoras, kuris šiuo metu vieši Lietuvoje ir labai malonu šį vakarą jį čia matyti. Solistė ir pedagogė Giedrė Kaukaitė. Pianistė, koncertmeisterė, pedagogė Gražina Ručytė. Profesorius europarlamentaras Vytautas Landsbergis. Aušra Petrauskaitė, Kipro Petrausko duktė. Erika Dineikaitė, pianistė, koncertmeisterė. Aš norėčiau keliais žodžiais pristatyti projektą Lietuvos meno riteriai. Tai yra testinis projektas ir šiandieną mes turime antrąjį renginį. Pirmas renginys įvyko prieš metus ir buvo skirtas Petrui Olekai ir Jadvygai Jovaišaitei Olekinei. Lietuvos meno riteriai tai toks projektas, kuriuo mes siekiame lyg ir iš užmaršties dulkių prikelti Lietuvai labai nusipelniusius, bet nepelnytai primirštus asmenis. Ir tą progą norėčiau truputį pacituoti Antano Maceinos žodžius, jau labiau, kad šiandien yra lapkričio 3 diena, mes ką tik minėjome visų šventųjų dieną, minėjome vėlines, atminėm savo brangius išėjusius anapus žmonės.
Taigi Antanas Maceina sako, metafiziškai esame žmonės jau pačią pradėjimo akimirką. Tačiau kaip metafizinis laikas dar nėra istorinis laikas, taip ir metafizinė žmogaus būtis dar nėra istorinė jo būtis. Kaip laikas virsta istorija, tik sujungia savo matmenis nedingstančion vienybėm. Taip ir žmogus tampa istorinis tik įžengęs sąryšingo laiko vienybėm. O įžengti šion vienybėm jis gali tik įžengdamas tradicijon testamentinio tautos palikimo prasme. Žmogaus istorija prasideda pirmoju jo žodžiu, paprastai tai esti žodis mama. Motina pagimdo mus ne tik kūniškai, bet ir istoriškai, perteikdama galimybę paveldyti tautos palikimą, be kurio mes būtume pasimetėliai savojo būtyje, kai pasimetėlis yra žmogus netekęs atminties. Be kultūrinio praeities lobio niekada negalėtume tapti žmonėmis asmenybės prasme. Tik tada, kai dalyvaujame tautos atmintyje ir kai šios atminties turinį padarome savuoju, esame žmonės kaip istorinės būtybės. Vadinasi, ne taškas srovėje, o pati ši srovė, neapriepiamai tolima savo praeitimi ir kartu dabartinė mums patikėtų jos palikimu. Istorija suvisuotina asmenį. Ir kaip istorinė būtybė žmogus nenemiršta dingimo prasme. Jis gyvena tuose, kuriems perteikia tautos palikimą. Savo vaikuose, savo mokiniuose, savo darbuose. Taigi labai malonu, kad šį vakarą mes matome ir vaikus, ir mokinius, ir kolegas. Ir norėčiau, kad gal keletą žodžių tartu, gerbiama Angelė, apie tėtuką. Labai ačiū, kad jūs susirinkot pagerbti mano tėtį. Ir gal aš ten kiti žmonės, kurie yra profesionalai, jie papasakos gal kaip tėvuko artista. Aš norėčiau truputį prisiminti savo tėtį. Mes esam trys. Du broliai ir aš. Tarp mūsų gan didelis skirtumas. Tarp vyresnio brolio 14 metų, tarp kito brolio 9 metai, o man tėvukai sakė, kad tol gimdys, kol nebus mergaitės. Tai aš buvau labai laukiama. Jau matosi turbūt ir iš to, kad aš turėjau dvi poras krikšto tėvų. Tai buvo Stasis Šimkus su tėvuko seserim ir Kutkus buvo žinomas labai irgi tenoras su Zauniene. Turiu pasakyti, kad visą savo gyvenimą aš praleidau kartu su tėvais, bet tėtis nei karto nėra pakėlęs ant manęs balso ar mane subaręs. Netgi ir įdomu, kad broliai vyresni, ko nors norėdavo paprašyti tėvo, Angelė, eik pas tėtį, paprašyk tą ir tą, kad jis man duotų ar kaž nors padarytų. Tai taip ir išėjo, kad dabar jau broliai yra garbaus amžiaus ir negali dalyvauti čia ir tenka man kaip pagrandukui prisiminti. Mūsų namai skambėjo muzika, nes visų pirmiausiai, kai pastatė namus, pas mus apsigyveno tėvuko brolis Stepas. Jis buvo nuostabus žmogus, labai linksmas žmogus. Tėvukas jį išmokslino, o paskui jisai išvažiavo ir vargonikavo Vilniuje katedroj. Toliau jis išvažiavo į užsienį, ten buvo kartu su Algiu Šimku ir Dainavos ansamblį vadovavo kartu. Noriu štai, kas mane labai jaudina kažkur tai, kad dabar, kai pastebiu, tai nepaprastai buvo draugiškas tėvukas su visais savo kolegomis. Galbūt net ir tai matosi, kad ot štai mano krikšto tėvai, mano vyresnio brolio tėvas, krikšto tėvas Kipras Petrauskas, mano kito brolio krikšto mama Grigaitėne.
nepaprastai draugaudavo ir buvo įdomu tai, kad ta draugystė šeimų vykdavo kartu su visais vaikais. Ir aš be galo dėkinga, kad be galo daug žmonių pažinau. Pas Stasių Šimkų tai iš viso mes nakvodavom su mama, o tėvukas iš viso pirmas būdavo, kuris būtų turėjo išklausyti pirmą Šimkaus parašytą kokią dainą. Tai rodo galbūt net ir tai, kad tik tėvukui vienam buvo Šimkus pasakęs, kur yra karo metu užkastas jo gaidos, partitūra kaimas prie dvarų. Tik tėvukas vienas žinojo apie tai. Net ir tokią sunkią valandą, kaip mirė Stasis Šimkus, pirmas skambutis anksti rytą buvo ponė Šimkienės, gelbėkit. Aš viena su savo tika mirusiu vyru. Tėvukas vadovavo visai Stasio Šimkaus laidotuvėms. Labai buvo tamprus ryšiai su gruodžiais. Dažnai ten lankydavomės. Gruodienė buvo ir mano svočia. Taip kad kažkur tai visi netgi ir, galima sakyti, konkurentas Juozas Mažeika, kuris negiminė mums, bet, reiškia, tėvukas jau minėjo, kad jis perleido, nes jis buvo nuostabus Eugenijus Oneginas, labai gražus balsas jo buvo, ir jie neturėjo kur gyventi, tai tėvukas pasiūlė jiems apsigyventi ir jie gyveno pas mus Kaune būte. Daug man tėvukas davė, kad aš pažinau gamtą ir ją labai pamilau. Nes tėvukas, Kipras Petrauskas, labai mėgdavo žuvauti. Kipras Petrauskas tai iš viso ir medžiot labai mėgdavo. Tėvukas negalėjo priprasti prie medžioklės. Atsimenu, ir taip ir stovė akise, Kipras Petrauskas ateina iš medžioklės, prie diržo prikabinti kiškiai, kurapkos. Ir sako, Sodeikienė, čia tau kiškis. Tu geriausiai jį paruoši. Taip, kad draugystė jų buvo nepaprastai ilga ir graži, netgi ir užrašęs yra, kad mūdu abudu buvom tokie draugiški, lai ir mūsų vaikai iki amžiaus pabaigos būna tokie geri draugai tarpusavį. Su tėvuko aš esu išvažinėjusi beveik visą Lietuvą. Ateidavo šeštadienis, tėvukas sakydavo, važiuojam pasimokyti geografijos. Dažniausiai važiuodavom įvairius miestelius ir tėvukas apsisodavo klebonijose. Anksti rytą visada giedodavo pamalduose. Žinoma, aš visada būdavau visada ant vyškų. Ir man būdavo labai smalsu žiūrėti, kai staiga žmonių galvos nuo altoriaus visos pakrypdavo į viršų, žiūrėdavo į viršų. Man taip net nejauku kažkur pasidarydavo. Taigi jaunystėj aš labai dėkinga tėvukui, nes nepaprastai daug pamačiau. Labai draugavo. Ir kartu su mumis važiuodavo ir dėdė Stasys. Dėdė Stasys buvo labai geras žvejys. Jeigu prileisdavo ką nors prie savo išrinktos vietos, tai tik mane. Sakydavo, Angelytė, tai ko šį čia bus gerai gaudyt galima žuvį. Anksti mane išmokė vairuoti mašiną. Dėl kurios priežasties? Žinoma, kai žuvaudavo, paimdavo burnelę ir reikėdavo, kad kažkas parveštų namų. Tada susėdė jie, labai smagu būdavo, aš vairuoju, dėdė Stasys ir tėvukas traukė liaudiškas dainas. Paskui prisidėjo ir mano vyras Mažeika su tokiu tenoriuku, kai tekdavo jau tėvukui pairkluot, jis irgi kartu važiuodavo. Taigi aš labai visiems dėkinga, kas čia atėjo, kas pagerbė mano tėvuką. Lenkiuosi ir dėkoju už savo brolių ir savo vardų. Jums visiems ačiū už tėvuko atmintį. Ačiū Jums.
Pats Antanas Sodeika savo interviu minėjo Juozą Tumą Vaižgantą ir kaip jisai vertino muzikus, kaip jisai mylėjo teatrą, operą. Ir čia aš turiu Tumo Vaižganto recenziją, parašytą po Demono premjeros. Antano Sodeikos, koks jis demoniškas buvo šiandien Demone, galima būtų palankiai spėti. Didelės Sodeikos plaučių dumplės, sodrus švelnus, mašastinis jo baritonas, tilpti netelpa menkoje mūsų scenoje be jokių akustinių priemonių. Sodeikos arijos ir būsitų pasaulio karalienė ir mano draugė amžina, man yra tekę pasiklausyti iš antros pusės scenos. Koks ten didis didybės pasižadėjimas, kiek ten slepiamos ir vidun grimstančios gašlybės pažadėjimų, jei taip Sodeika pagėdoti jausi bet kokiai moteriškiai, kaput. Tamara vienas angelas tetesėjo išgelbėti. Sodeikos balsas tai stiprus, senas, gerai išlaikytas vynas. Sodeika nebelakštingala, tik galingas liūtas, sulik savo balso ir vyriškumo, sulik įspūdžio, kurį daro, ir vaidintojas ponas Sodeika be nebus pirmas po Petrausko. Demonų romansas iš Antono Rubinšteino operos Demonas, kurį atliks baritonas Vytautas Vepštas, akomponuos Olga Teškinaitė. Ресницы.
летать, гостить я буду далеки, мило шелковые ресницы. Antanas Sodeika, manau, šį vakarą dar ne vienas prisimins. Aš raginčiau, gal nori kas prisiminti Stasį Sodeiką arba Stepą Sodeiką. Keliais žodžiais, gal maestro Vaclovas Daunoras galėtų porą žodžių tarti. Būtinai. Na, man atsistoti sunku. Eiti sunku, jo, bet išreikšti dėkingumą Stasiui Sodeikai. Aš visą gyvenimą ieškojau progos, bet taip mane gyvenimas nebegražino į tas dienas, į tas vietas, kur aš galėčiau jam nuo širdy, iš viso širdies padėkoti. Stasys Sodeika, mano pirmasis vokalo pedagogas, buvo muzikos mokykloje čia, Tallat Kelpšos. Nu, sunku tiesiog keliais žodžiais pakartoti arba pasakyti. Jis pirmasis ir turbūt paskutinis, kuris padarė Daunorą dainininku. Nes po to sekė Antanas Sodeika, profesorius Antanas Sodeika. Jie visi Sodeikos. Man, kada mane vadino Valkata, kas iš tos valkatos bus, kas gausis, reiškia, tai aš čia norėčiau dar pridėti ir Erdvilą Sodeiką, kuris buvo muzikos mokyklos direktoriaus pavaduotojas. Aš bėgau iš Vilniaus. Aš į Vilnių atėjau 14 metų iš Žagarės. Ir aš du kartus bėgau iš Vilniaus dėl sunkių sąlygų. Čia buvo sugriautas dar Vilnius tuo laiku. Požemėse, Švento Kazimiero bažnyčia šalia. Tose požemėse gyvenau su įvaria publika. Reiškia, žinojau kaip surinkt mūsų gaujos viršininkui koncarus, paskui išdžiovinti ant blėkos ir suvinioti į cigaretės popierius. Ir kiekvienas turėjom duoklę jam duoti. Ir čia, reiškia, man Erdvilas Sodeika, nu, inspiravo turbūt Stasys Sodeika. Jo. Ir jis surado mane vėl Žagariai du kartus ir atgabeno į Vilnių čia. Ir sako, tau reikia mokytis. Jo, aš tiek žinojau apie muziką, kad man jis paklausė Gimžauskas, kuris priėmė egzaminus. Sako, nu tai jeigu tai nieko nežinai, gal matei fortepijoną. Mačiau. Mačiau pas vaistininką Kazlovskį, Žagarį. Jo, tai sako, gal atsimeni, kur yra, reiškia, pirmas vat, juodas tas klavišas. Ir ar prieš du baltus, ar po vieną baltą. Sako, dabar negalėčiau pasakyti. Reikėtų dar ką pažiūrėti.
Jo, ir, nu tai sako, gerai, tai 4 įstojai. Jo. Tai Ardvilas Vedeika man buvo pritaupęs stipendiją. Ta, kurią aš pabėgęs laiškininkų, paskui Žagarį dirbau ir, reiškia, už, maždaug už pusę metų. Tai man dar vienas atvejas buvo, kada pirmas koncertas buvo muzikos mokyklos konservatorijoje, o aš norėjau įstoti konservatoriją. Tris kartus stojau, neįstojau. Jo, bet pasirodo trūko brandos atestatą. Nu, paskui aš jį įveikiau su vakarinė mokykla. Jo, tai tam koncertui, nu, reikėjo žmoniškai į sceną išėjus žmoniškai atrodyti. Aš buvau su tokiais sportbačiais, tak čybom vadindavom. Ir su dantų milteliais nudažydavom, reiškia, kiekvieną vakarą. Bet kai nudažyta baltos čybos tos. Ir kai pavaikštai kiek nors, o tokio ūgio aš buvau labai nedidelio, ir kreivos kojos, tai visas čia, vat, visas tas būdo išbaltintas. Jo. Atsimenu, tokią kepurę turėjau. Tai Stasys Vedeika sako, Vaclovai, sutaki. Tai kai tai nueisi į sceną ir reikės išveikti, nusimk tą kepurę. O ta kepurė tokia buvo, nu, Žagarį daug žydų buvo, tokia žydiška kepurė, tokia kuzirka tokia. Jo, aš su ją nesiskyriau, nežinojau, kad jeigu stogas virš galvos, ką reikia nusimti tą kepurę. Nu, ir, sako, ir aš nepyk, sako, nelabai tinka tavo spalvos, tos, kurios dabar ant tavęs yra. Sako, gal mano švarkas tau tiks, gal šlipsas, jo, naikim pas mano žmoną, reiškia, ateikim ir pažiūrėsim. Nu, aš atėjau, pasivedi, iš karto davė sriubos lėkštį. Ta sriubos lėkštį man tais laikais atstoja šiandien milijonus. Aš būdavau po tris, nu, iki trijų dienų, nieko nevalgės. Jo, tai negalėdavau dainuoti. Tai Stasys Vedeika sako, tu liktai toks atrodo fiziškai stiprus viskas, ko tau čia nesilaiko kvėpavimas. Jis, tarp kitko, jis dėstė kvėpavimą, kaip man savo laiku Leskaloj dėstė Campo Galliani. Ir kai paskui teko pabendrauti su Pavarotti, iš kalbos išėjo, sako, reiškia, kas tau dėstė? Sakiau, Gennaro Barra. Jo, čia yra, va, liudininkas. Jo mokyklos. Jo, ir sakau, mano buvo dėstytojas pirmas Stasys Vedeika. Jis mane mokė kvėpavimo. Kodėl su tal lėkštės sriubos? Reiškia, kada užvalgydavo, tai man laikydavo diafragmą. Reiškia, galėdavo gildų įkvėpimą padaryti. Jo, ir čia toks atrodo paprastas dalykas, ką aš klausydama šiandien Antano Sudeikos dainavime, kad tais laikais, kaip jis puikiai įsisavinęs yra aspirare. Tai ta akustika, aspirare išvertus yra iškvėpimas. Reiškia, lyg tai būtų be kvėpavimo. Bet ne, tai kvėpavimas, kur rezonatorių politikoj, reiškia, eina garsas atgal, į galvą. Ir sakant antaras jau serijos, apartal ravoči intestą. Kas laikomas puikiai dainuojantis, tai tas sugeba transponuoti garsą į galvą. Tai vat šitą supratimą, tokį per tą sriubos lėkštę, aš iš Stasio Sodeikos išgirdau. Bet aš nemokėjau jo įgyvendinti. Bet matyti, kad kažką tai nučiupau. Reiškia, jis parodė gyvai balsu, parodė. Nu ir mane aprengė. Švarka, marškinius, šlipsa. Jau čia tu fantazija tokia idėja. Jo. Nu ir batus davė. Nes mano netiko labai tie batai. Nu ir aš užlipau ant scenos ir aš sudainavau inkvestą tombą. Beethoveno. Oskūro. Ja. Nežinau, man labai vaizdžiai Stasys Vedeika
reiškia, dėl interpretavimo. Sako, gal tau čia su muzika, gal tau nelabai bus aišku, bet aš tau žodžiais. Jo. Tai kai tu įsivaizduok, kad tu guli giliam tamsiam grabe, ne grabe, kape. Kape iš granito užvesęs į tave visi tie, kurie tave smerkė ant žemės paviršiaus. Šiandien nori atgailauja, tave nori prišaukti į gyvą viršui gyvenimą. Tai ten maždaug panašiai žodžiai yra, bet ten tokia. Tai ta mintis man davė progos. Aš tau, kur daviau diską ten. Tai yra įkvėsta tomba. Tai, klausiau daug kartų. Tai va, ten yra tie likučiai mano. Aš ne, po kiek metų dariau tą įrašą. Yra likučiai Stasio Sudeikos paaiškinimas interpretacijos. Jo, kad reikia vaizduoti įjungti. Nesvarbu, sako, kad tu gal teksto nežinai. Jo, reiškia, neišversto teksto. Jo, bet svarbu, kad tu žinotum, labai stipriai jaustum tą, reiškia, nu kaip čia pasakyti? Situacija. Jo. Ir aš susilaukiau konservatorijoje gero pasisekimo tada. Jo. Tai paskui grįžau pas Stasį Sudeiką, labai patenkintas, tai pirmas toks viešas koncertas mano buvo. Jo, ir atidaviau švarką, atidaviau šlipsą. Jo. Tai išeinant man marškinius atidavė, šlipsą atidavė ir švarką atidavė. Jo. Tai aš čia galėčiau kalbėti. Jo, apie Sudeikas. Ir ne tik tai apie Stasį Sudeiką, bet apie Erdvilą Sudeiką, apie Antaną Sudeiką, profesorių Antaną Sudeiką, jo sūnų. Antanas Sudeika, čia laringologas. Man buvo tokia labai rimtas susirgymas buvo gerklės, reiškia. Mano kairė styga buvo prie paralyžiaus. Nu, nuo tokio, sakysim atvirai, nuo neteisingo dainavimo. Ir vat Antanas Sudeika, jis išgelbėjo mane. Išgydė. Ir paskui, reiškia, su tam tikrais pratimais aš atsigavau. Ir todėl aš Stasį Sudeiką, Antaną Sudeiką, Erdvilą Sudeiką mane išgelbėjo, kada mano labai sunkus laikotarpis gyvenime buvo. Kad aš turėjau reikalų su valdžios atstovais ir taip toliau. Tai ten toks buvo dalykas, kad norėjo mane užmūryti Kaune, reiškia, toks potvarkis buvo dėl etatų, reiškia, kad jeigu vieno mieste turi vieną etatą, tai negali kitą mieste turėti tą etatą. Nu tai vat, norėjo, kad aš į Kauną. Tai Erdvilas Sudeika man pranešė, kad čia teiraujasi tokie žmonės ir kad tau bus, nu, negerai. Na. Tai jis man, bet ne vieną kartą, dar kitais kartais. Jis mane perspėjo tokiais dalykais, kuris šiek tiek biški su politika surišti. Bet jis labai mokėjo tą man paduoti, kad aš neprisipliurpčiau kur nors. Jo, kaip man padėjo Sudeikas. Na ir va čia trumpai taip užkluptas netyčia, bet aš visą gyvenimą vėliau ką pasiekiau, tą ką dariau, aš esu dėkingas Sudeikoms, Sudeikinui. Los Andželese prisistatė ponė Varmienė, gal jūs žinot. Jo, ir jinai mane supažinino su visu Sudeikinu. Ir paskutinis Sudeika, kurį sutikau Sankt Peterburge, Leonas. Taip, Leonas. Jo, tai jis apnakvino pas save, aš savaitę gyvenau. Jo, puikus žmogus, nu kaip visi Sudeikos. Aš nežinau, kaip kas dar yra kiti kokio dėkingumo už jų elgesį, už jų tokį nuoširdumą, padėjimą. Bet aš iki grabo lentos ir dar už tos lentos dar mano vaikai dėkos jų Sudeikų anūkam dėkos. Štai. Nes aš gavau gyvenime satisfakciją, kur iš manęs gal nieko nebūtų likę. Mano klasės draugai sakė, nučiupdami mane ant tilto Žagarės Švėtės tilto, aš nešiodavau laiškus, sako, kas iš tavęs bus? Nu kas iš tavęs bus? Apsiženysi, boba kokia, iš kaimo,
turėsi paršą karvę, reiškia taip toliau, išgersi, tada viskas, o mes būsim inžinieriai, tai tokie tie. Tai kai susitikom po 50 metų su tais mano klasiokais, jo, tai aš ten paminėjau, kad jūs nu, kažkaip neigiamai į mane žiūrėjot, kad Valka tai toks ir toks, tai buvo, nu, ką padarysi. Jo, bet vat, kur pirmus tokius, visam gyvenimui mane aš atsiminsiu, Stasis Sodeika, Erdvilas Sodeika, Antanas Sodeika, profesorių ir jo sūnų Antanas Sodeika, reiškia, gerklės nosis ir ausų gydytoja. Jo. Nu, tai tiek trumpai, aš čia daug galėčiau kalbėti. Ačiū labai, ačiū. Kadangi labai norėčiau, kad viskas vyktų kažkaip natūraliai ir taip nekviestume kažkaip kalbėti, gal kažkas norėtų kažką pasakyti, ar galbūt gerbama Erika, ar gerbama Aušra, ar gerbama Giedrė. Ar nesiruošė niekas dainuoti daugiau? Dainininkas? Dainininkas ruošėsi, dar šiek tiek vėliau vieną dainą. Šiek tiek vėliau, jis jam tai pasakyta. Galim mes jį pakviesti ir dabar. Tegu padainuoja. Gerai, tai kviečiame vėl Vytautą Narštą ir Olgą Taškinaitę.
tai gal Giedrė. Beveik jau stojau įsikalbėti, kol manęs nepristatė, kad šiek tiek pasirodyčiau netradicinė. Nuo pačios pirmos sekundės, kai tik buvau pakviesta į šį susitikimą, Kristijono balsu, kuriame girdžiu Rimanto Siparo balso atgarsius ir Vaclovas taip pat irgi tai girdėjo, pasidalinam tais įspūdžiais. Ir veido bruožai panašus, tik tai gal smulkumas iš mamytės. Tai čia dabar taip tokia nelaukta pradžia pradėjau sakyti dėl to, kad nori, nenori, esam susiję. Pažiūrėkit, trečia karta. Daunoras pašnekėjo apie tai, kas buvo šiek tiek anksčiau, apie sodeikus. Aš norėčiau pasakyti porą žodžių, galėčiau labai irgi daug kalbėti. Nuo tos pirmos sekundės, kai tik buvau pakviesta, visas šias dienas taip ir šnekuosi, atrodo, mintise. Tai su vienu sodeika, tai su kitu, tai su sodeikomis, kurie Amerikoje šiuo metu, tai kito brolio vaikų žmonos ir giminaičiai. Ir tu šnekut labai daug, galėtų būti ir temų labai daug. Norėčiau paliesti vieną pusę sodeikos kaip operos studijos režisieriaus. Man teko laimė studijuoti tuo metu Lietuvos konservatorijoje ir operos studija buvo labai stipri. O stipri buvo dėl to, kad buvo puikus režisierius Antanas Sodeika, buvęs garsus dainininkas, žinojęs visas dainininko būsenas scenoje plonybės, visas būtinybės ir mus išmokinės puikios abecelės. Kurią aš paskui rėmiausi, galiu sakyti, visą gyvenimą ir ne tik scenui, bet ir galbūt ir gyvenime kai kuriais momentais. Tos abecelės išmokau ne tik aš viena, bet ir, aišku, ir visi tie, kurie dalyvavo. Va čia sėdi ir Danielius Sadauskas, mano buvęs operos studijos partneris, vienoje rolėje paskui pasakysiu. Operos studijoje stipribuojo, turėjome savo dirigentą, turėjome savo nuolatinį koncertmeisterį, turėjom puikų grimerių profesionalą grafiką Ilgūną, labai reiklus buvo ir tikrai didelis menininkas. Ir tuo metu režisieriai dar ir didžiuosiuose teatruose dar nebuvo įnikę. Yra, žinoma, dabar labai gerų spektaklių, bet tokia nuostata, sakykime, daugiau vis dėlto nusveria šiandieną, kad aktorius yra ir tik tai režisieriaus toks įrankis ir tarsi šachmatų lentoj ar šaškių dėstomos figūrėlės. Ir bet svarbiausia yra režisieriaus sumanymas ir to aktoriaus arba dainininko emocinė būsena, tikras jo išgyvenimas, kurį mes taip puikiai girdėjome Antano Sodeikos dainavime. Atviros jis dainavo čia romantinė muzika, kurios nepadainuosi, nepersipjovęs krūtinės ir nerodydamas tikros širdies. Tai žodžiu, kada nebuvo bėgama, buvo reikalaujama šitų tikrų jausmų, tikro išgyvenimo. Natūraliai įsiterpė. Taip, labai geras fonas. Labai graži muzika. Tai va, išmokome tos abecelės, kaip ateiti į sceną, kaip tu turi nusilenkti, kaip tu turi sėdėti, kaip tu, jeigu reikia, turi gulėti, kaip tu turi griūti, kaip tu privalai apsiverkti, jeigu reikės tris kartus, pavyzdžiui, iš eilės apsiverkti. Ir galėčiau atsakyti tuos visus klausimus ir tai yra technikos dalykai, kurių mes buvome mokinami ir labai reikliai ir griežtai.
ir ruošėme didžiulės ištraukas iš įvairių operų, priklausomai koks kieno balso tipas buvo. Ir į tas operos studijos pamokas eidavome visada su didžiausiu džiaugsmu, kaip į didelę šventę, nes tai šiek tiek galėjome atsipalaiduoti nuo reiklių savo pedagogų, nuo tų keturių klasės sienų specialybės, kur būdavo kabinėjimas prie kiekvienos kiemens daugiau ar mažiau, vienai per kitaip, bet čia jau tokie buvom laisvesni, kūrybingesni ir Antanas Sodeika visuomet tiems užsiemimams suteikdavo ypatingą atmosferą, jis buvo laisvas žmogus, girdėjom, nuvažiavau tada, į Romą nuvažiavau, tada kitą kartą nuvažiavau dar kartą kažkur pasivokinti ir, žodžiu, mes visi gavom pačias geriausias tradicijas susiformavusias iki karinėme Kaune, kur iš tikrųjų kultūros lygis buvo labai gražus ir daugybė šviesiausių režisierių ir baletmeisterių ir dailininkų. Mes visas tas tradicijas tarsi perveštas jau į Vilnių. Žodžiu, turėjome galimybę jas pažinti ir gerbti, įsisavinti ir tokiu būdu turėjau laimę, kaip ir mano kolegos, tarsi susigiminiuoti, susilieti, nors pagal amžių tiesiogiai neišeitų, bet per tą darbą, per tų žmonių pažinimą turėjau galimybę susisieti su anuo laiku ir gauti iš ten labai daug meninio ir kultūrinio tokio pažinimo, kurį labai labai vertino. Šiek tiek teko pažinti arčiau Antaną Sodeiką ir kaip žmogų. Ir nuo to susitikimo, kuris vyko 72 metais, prabėgo nemažai laiko, bet aš vis dar tebe galvoju. Ir dabar papasakosiu trumputį epizodą. Jau aš buvau baigusi konservatoriją, buvau baigusi stažuotę Italijoje, buvau grįžusi, buvau laimėjusi Glinkos konkursą, staiga nei iš šio, nei iš to man skambino Antano Sodeika. Mes visi gyvenom tam pačiam rajone, kaip tada sakydavom Lenino aikštėje. Lenino aikštėje dažnai matydavau ir jūsų mamytę, ir jos, kaip čia dabar pagal giminystę išeina, kitos Sodeikos žmona. Dvi seserys. Taigi, tas. Ir net seserys. Taip, dvi seserys, du broliai. Vat reikėjo šito sutikimo, kad sužinoti. Taigi, jūsų mamytė, Antano Sodeikos žmona, jūs esat labai panaši į ją. Ir paskui, kai vėliau man teko susitikti su tėvu Stanislavu, jau tada retkarčiais nugirsdavau, kad yra toks Dobrovolskis, ypatingas kunigas, tėvas Stanislavas Paberžė. Aš kaip įsivaizdavau, kad Paberžė čia ta, kuri Vilniuje. Vis galvoju, va, imsiu ir nuvažiuosiu. Tai tie patys veidai, tėvo Stanislavo, jūsų mamytės, tos dvi galingos moterys, galingos abidvi, bet visai nepanašios, nors ir seserys. Visai, norėjau sakyti, tai žmonos, dviejų brolių, bet nepanašios. Tai va, tokia, sakau, galingos moterys, tai toks stiprus kraujas iš abiejų pusių, ir iš vyriškosios, ir iš moteriškosios pusės, vat pratėse šitą giminę, kurią čia taip gražiai išvardino Vaclovas, vat, ir, matau ir kitą Sodeiką. Ir žodžiu, va, nei iš jo, nei iš to skambina man Antanas Sodeikas, ar net šiam antrais metais, ir sako, matai, girdėjom mes čia jo interviu, kad jis dažnai vartodavo, turėjo tą priežodį, matai, turi pas mane ateiti, labai nustebau, ir turbūt tai buvo pirmas kartas, kai aš pas jūs atėjau, matai, turi pas mane ateiti, čia turiu tokią viešnę, noriu jūsų pažindinti. Ir va, aš ateinu pas juos į tokį tą didžiulį, gražų, senovišką, bet ne miesčionišką, o tokį su ilga tradicija, su ilgu gyvenimu būta į Kaštonų gatvę. Ir čia, kad mintis nepabėgtų, noriu ir pasakyti, kad šiandieną matėm ponią Angelę kalbant iš to kambario.
sodeikams būdingas ir tas šeimos, namų, artumo, bendrumo pojūtis. Ir mes čia sėdim tikrai nesusigrūdę ir nesusispaudę, sėdim susiglaudę. Ir mus čia sieja šeimos ir bendruomenės jausmas. Ir tai yra labai brangus dalykas, kurio mums šiandien gal Lietuvoje tokioj kartais sumišusiai šiek tiek ir pritrūksta. Tai labai jums dėkojam, kad surengėte tokį vakarą. Laukiu, kol pasirodys viešnia. Kažką kalbam, sodeika sėdi kaip visuomet labai taip majestotiškai, kaip Algis Kunčius jį yra nufotografavęs albume ant tos jūsų svetainėje, ant tos sofos į tokį margą kilimą atsikolęs. Ir va, ateina viešnia, jauna moteriškė, pasirodo dailininkė Zita Sodeikienė, to amerikoniškojo brolio sūnaus žmona. Atėjo labai linksma, pasirodė man tokia aštroka, puikiai bemokanti keiktis rusiškai ir jūraidžių ir taip toliau. Ir ji mane iškart paėmė taip, nu kaip taip žargonu pasakysiu, ant kanto, kaip sakant. Tai aš brangioji žinau, kad ruošies pas mus atvažiuot į Ameriką. Sakau, ruošiuos. Tai ką dainuosi? Gal Lietuva brangi ir kur bakužė savo notą? Aš pati tai ruošiuos. O kas čia blogo? Sakau, taip, tai tai ruošiuos dainuoti. O jis man sako, ir vėl atvažiuoja dar vienas. Mus virkdyti, graudinti, tarsi jūs nieko naujo nebūtumėt sukūrę po 40-ųjų metų. Šitas klausimas mane labai pribloškė, nes aš kitokio kažkaip repertuaro tuo metu dar ir neturėjau. Ir baisiai susinervinau ir susigėdau, nes tas klausimas iš tikrųjų, ar gimęs po 40-ųjų metų, daugiau nieko neturėjom. Ir taip išpolė likimas, kad jau buvau su Gražina Ručytė namuose kažkaip tokios gaidas pačiupinėjus, jos tiesiog atrodo buvo iššokę man į rankas, aš pradėjau skaityti tekstą, o tekstas sakmių, prozinis ir mane tiesiog, aš dabar galvoju kartais, kas ten per jausmas buvo, tarsi mane tokį, tos natos tarsi mane pasigrėdo, ne aš jas, bet Gražina man sako, padėk, čia ne tau. Iškenkino. Klusniai padėjau ir užmiršau tą pačią sekundę, taip sažiningai. Dabar po to pokalbio su Zita sutinku Feliksą Bajorą pėdinantį Gedimino prospektus. Jis tai yra devynios dainos su preliudu ir postliudu. Ir čia taip ilgai bekalbant, tai nebuvo taip paprasta. Tas kūrinys man padarė tokį didžiulį kablelį mano gyvenime, kai aš išsiaiškinau tų sakmių prasmes, jų giluminės prasmes. Tai yra mitų lygio, mitų gilumos išmintis, tautos, mūsų šaknų ir paskui kiek kartų jos buvo dainuotos, šiai jau būtų sunku ir suskaičiuoti. Įdomu, kad Lietuvoje aš tuo metu paruošusi tas sakmes kartu su Gražina, neturėjau tokio kontakto su publika, nes mes visi buvom dar per daug išsigandę. Aš būdavo, dainuoju, sakau, skelbiu, žmonės sėdi ir tyli. Ir aš galvoju, ar jie nieko nesupranta, ar jie galvoju, oi, nejaugi jinai čia apie tai. O ten tokia daina buvo, vaja žolia žolia žolėlį žalėsis, ar tau žaliam žaliuoti, ar pakirstam gulėti. Vai, broli, brolelį jaunasis, velik žaliam žaliuoti, nei pakirstam gulėti. Ir ant galo, čia kur girios žalios pievos, lai gyvuoja ažolėlis. Ir toliau skamba Gražinos grojamas toksai nemaršas, bet labai šiurpus epizodas, kuriame
sako, girdėti kertamo miško grasai. Va. Tai kodėl pasakiau, kad įdomiausia, kad ne Lietuvoje tas pripažinimas, to kūrinio pripažinimas. Kūrinio pripažinimas įvyko Amerikoje. Nedideliai Carnegie Recital Hall kameriniai salėje, kai dainavau sakmes, padainavus ąžuolą, pakilo aukšta figūra, žilagalvis vyriškis, pradėjo ploti ir aš baisiant jo supikau tuo metu, todėl kad sugadino ciklą man, toliau dar visą dalį reikia dainuoti ir preliudą, bet sustojo visi, lietuvių buvo daugiau. Tas atsistojęs buvo niekas kitas kaip Stasys Antveras. Jis iš karto suprato, kas yra ąžuolas ir iš džiaugsmo atsistojo ir padarė tokią manifestaciją. Kai aš tą perpratau, išgirdusi plojimą į ritmą, palikau labai laimingą ir dar kartą tik tai noriu pakartoti, kad šitas kūrinys paskui mane taip ir nuplukdė. Pačia geriausia prasme nuplukdė ir parklukdė, geras žodis, prieš visą lietuvių tuometinę geriausią muzikos literatūrą, tai čia ir visa bajoro vokalinė kūryba, beveik visa, ir Bronius Kutavičius, vėliau Osvaldas Balakauskas, ne tiek daug, paskui Algirdas Martinaitis, ir žodžiu, čia beveik visos abecelės raidės sutelpa. O nuvažiavus į Ameriką ir padainavus šitą, ir jau vėl susitikus su Zita Sodeikienė, mes labai susidraugavom, kai jį išgirdo tą kūrinį, o, sako, pasirodo taip, ir baigėsi to, kad jinai šitam kūriniui padarė iliustracijas, yra stebuklingo gerumo 11 piešinių, kiekvienai dainai, preliudui ir postliudui atskirai. Ir šiuo metu tas visas ciklas kabo pas Feliksą Bajorą, tai parašėm pas mane, iškabojo 20 metų, dabar tegul pas tave pakabo 30 metų, nusijokėm visi ir Zita dalyvavusio veikienio, paskui iškabinsim kur nors gerai matomoj vietoj muzikos akademijai. Bet jaučiu, kad reiks pagalvoti, kažin ar muzikos akademijai, gal vat panašioje erdvėje, panašioje aplinkoje, kur daug šventumo yra, kaip čia Šlapelių muziejai ar ką. Tai va tiek norėjau pasakyti, kad aš Sodeikų šeimai ir tam liktai atsitiktiniam skambučiai daug kartų esu galvojus, ar tai buvo atsitiktinis skambutis. Vis tiek 72 metai dar nebuvo tokie laikai, bet jis panoro mane supažindinti. O gal linkėjo mintyse, kad mes susidraugautume, nes mes ten susidraugavom su visai jau kito mąstymo, laisvo mąstymo žmonės. Ir aš daug ką išgirdau konkrečius atsakymus ir tokius klausimus savo vyro Žebriūno Arūno, dažnai klausdavau, klausyk, kuriais metais tas, o paskui kas, o paskui kodėl, o paskui vėl kodėl tas. Jis man atsakydavo vienu sakiniu, tu nesuk galvos, tankai buvo pirmiau, o į Tarybų sąjungą mes pasiprašėm vėliau. Va. Tai ten sužinojau visas datas ir parvažiavau kitas žmogus. Niekuomet nebuvau kitoks žmogus, bet man reikėjo sudėlioti taškus, aš turėjau pamatyti juodą ant baltų, turėjau pasišnekėti. Ir labai džiaugiuosi, kad neišsipildė ten kai kurių ir dabar dar tebesančių lietuvių. Aš sakau, ar pasikeis, ar bus perveriamas, ar pasikeis. Ar, nu, sako, jei ir bus, tai labai negreit. Čia Tomas Remeikis taip sakė, bet paskui pats nustebo, kad įvyko. Tai va, tuo tarpu tiek, ačiū labai. Nuo pat mažens, tai buvo susikūrė.
geriausias visas jūsų šeimos gyvenimas. Kad buvau tiesiog surišta su Kauno teatru. Tuo metu tenai buvo opera, baletas ir drama. Vienuose rūmuose tai buvo kaip ir atskiri kolektyvai, ir kartu vienas bendras kolektyvas. Tėvai stengiasi mums, mes trys seserys, tai jau trečioji, tai jau mes, jinai jau mažiau šito matėm. Stengiasi nuo pat mažens mūsų pažindinti su įvairiausiomis meno šakomis. Tėvo buvo pasakymas toks, kad ką tik tai galime, aš viską jums duosiu, parodysiu, viską, viską. O paskui jūs patys įsirinksit, ką jūs norite. Ir prasidėjo, aišku, pirmiausia, nuo spektaklių žiūrėjimo. Žodžiu, aš nuo 1932 metų esu nuolatinė Kauno teatro žiūrovė. Labai dažnai ten būdavo. Pirmas spektaklis, aišku, buvo drama, Batuotas katinas, kurį aš man buvo 2 metai, aš tai dar taip kalbėjau. Ar prancūziškai, ar kinietiškai, nežinau, bet man tai buvo batuotinas katinas, aš tai praminiau ir iki šiol aš visu, ne batuotų katino, batuotinas katinas. Čia toks jau buvo mano. Nu, vėliau buvo Liūtės sapnas ir taip toliau. Paskui prasidėjo baletai ir Bumbio ežeras. Nu, ir kažkur apie 38-39 metus jau prasidėjo opera. Taip man tas patiko, kad aš tiesiog stengdavausi ten pakliūti, net jeigu neturiu laiko visam spektakliui, tai nors kokį nors veiksmą pasižiūrėti. Turėjau galimybės įeiti į teatrą bet kada, kadangi tėvelis ten dirbo. Ir kadangi, nu, pagal aną tvarką, kuri dar buvo išlipusi nuo Smetonos laikų, kaip mes vadinom, reiškia, ir vidurinį, ir aukštąjį mokslą buvo galima kartu lankyti, bet negausi diplomo. Jeigu ir baigsi anksčiau aukštai, negausi diplomo, kol nepristatysi atestato. Tai vat aš tą dvigubą tokį mokslą ir turėjau. Į konservatoriją įstojau 40 metais rudenį, dar kolokvium atsakinėjau Banaičiui, Kazimierui. Paskui po to jis tiesiog buvo ne kitą dieną buvo pakeistas kitu. Nes buvo jau kita tvarka. Aišku, laiko labai neturėjau. Bet kadangi reiškia konservatorija buvo Kaune Ugnegesių gatvėje, mes gyvenam Laisvės alėjai, čia tarp Maironio ir 16 vasario, per vidurį teatras. Reiškia, aš eidama namo, kadangi dažniausiai reiškia konservatorijoje turėdavau pamokas po pietų ar vakarais, ir kol pareisiu namo, tai aš dar užsukau į teatrą. Jau žinodavau visus tvarkaraščius, viską afišą žiūrėdavau, kada kas, ypatingai kas dainuoja. Jau tada pradėjau kažkaip skirti, kas man patinka, kas man, nu, taip savo. Ir stengiausi į tuos visus geresnius jau būtinai pakliūti. Ir vienas pagrindinių aktorių, aš juos aktoriais vadinu, ne tik dainininkais, nes tai buvo tikrai daugiau ar mažiau, buvo puikus aktoriai, todėl kad tada kažkaip buvo daugiau kreipiama į tai dėmesį. Paskui pasidarė jau kuriam laikui toks trafaretas. Ir atkreipiau dėmesį į baritoną. Ir aš norėčiau apie 5 jų vaidmenis. Nu, taip sakant, įspūdžiai mano tokie vaikiški, bet jau aš, kadangi nuo 4 metų aš jau mokiausi rimtai muzikos. Tai vis tiek jau buvo kažkokie tokie sprendimai savo. Tai iš jų aš įskirčiau taip. Pirmiausia, tai nereiškia, kad pats geriausias, bet aš pradedu nuo jo, prologas. Prologas Pajacos, jis paskui ir Tonijo dainavo tenai, bet tai jau buvo ir vaidmuo toks, nu, mažiau toks, mano amžiai buvo mažiau patrauklus, bet norėčiau truputėlį keletą štrichų papasakot apie jo prologą. Jau vien jo išėjimas, prologas dainuojamas paprastai ir daug kuris taip yra, reiškia,
uždanga neatskleista, o išeina per vidurį, per tą prakirpimą išeina, čia du žingsniukus jie ant sceną žengia, reiškia solistas ir kviečia visus, kadangi pajacų turinys tai yra faktinai scenoje. O čia jis kartu, reiškia, kviečia, yra tą scenoje vykstantį spektaklį, kuris jau yra vaizduojamas, ir kartu į šią susirinkusią publiką. Ir tie du žingsneliai, aš tiesiog dabar drebėdama pasakoju, kokie jie buvo įtaigus, kokie jie buvo kartu paprasti, bet neprasti. Bet neprasti. Visada tai būdavo išdidi asmenybė, bet labai garbinga ir jaučianti, kas tai yra, savigarba. Žodžiu, nieko pigaus, nieko tokio tuščio, kokio efekto, tokių dalykų nebuvo. Aš jau vaikas šitą dalyką supratau, galbūt dėl to, kad kai kuriuose dramos spektakliuose man jau tėvelis buvo kai ką paaiškinęs ir pasakęs. Bet tiesiog galbūt tomis akimis aš galbūt ir žiūrėjau. Ir jo šypsena, bet ne tai, kad šypsena tuščia, čia nebuvo. Bet tai buvo šypsena žmogaus, kuris atnešė džiaugsmą kitiem ir kviečia juos visus klausyti ir taip ir pateikė tą. Ir visa ta arija šitai buvo išlaikyta. Eidavau specialiai, kad paklausyti prologą. Tiesiog laiko neturėdavau visą spektaklį žiūrėti. Bet dėl to eidavau. Dabar toliau toks visiškai priešingas charakteris toks pikų damai. Tokio, šmaikštuolio, tokio lengviau žiūrinčio į gyvenimą, žinančio savo vertę, visiškai kitas charakteris. Nu, kaip jis sudainuodavo tą dainelę apie paukštytės, tai tiesiog, žinot, kad publika tikrai aplodismentai būdavo nepaprasti, todėl, kad buvo labai ryškus vaidmo. Toliau norėčiau pasakyti apie Rigoleto. Visi kažkaip, ne visi, labai daug kas skaito, kad tai jau buvo labiausiai subrandintas vaidmuo. Taip, vienas iš labiausia, bet vienas iš labiausia. Aš paskui dar paprasakosiu, dar kitus. Nepaprastai kukliomis, sakyčiau, priemonėmis išraiškos. Nepaprastai. Nieko perdėto, nieko tokio, kad rodyti specialiai tą savo lošumą, tos visus dalykus. Ne, taip. O tarp kitko, tenai grimas, tenai jau poštumas, viską kai ką tą rodė. Bet tai nebuvo jokių būdų, kad reiškia demonstravimas šitų dalykų. Tai buvo tiesiog, reiškia, labai ryškiai balso spalva perduota gyvenimo nuskriausto žmogaus kančia, vidinė kančia. Daug kartų mačiau. Paskui po to teko porą kitų matyti. Nebeinu daugiau į kitus. Tuo tarpu nieks negali pakeisti šito. Tu jau surasto, ir svarbiausia, kad surastų tų vaidybos, tų priemonių tokių, labai tokių taupių, bet labai charakteringų ir labai konkrečių. O kadangi mano tėvas buvo dramos aktorius, tai žinote, ta visa, kaip sakant, vaidybos virtuvė man buvo kažkuria prasme nesvetima. Taip, dabar dar ką norėčiau atžymėti. Aidoje, Amanasur. Atrodo nedidelio roliukio, praktiškai viena arija. Ir tokia, reiškia, tas Amanasuro, reiškia, į sceną ateina. Paverktas, reiškia, kostiumas toks, kad jis faktinai ant nuogo kūno čia, na, kažkoks meškos kailis ar kažkas ten uždėta. Ir viskas, jis nieko neturi, bet kaip jis tą ariją daugiaprasmiškai sudainavo. Ir svarbiausia, kad iš visos jo povizos, be jokių tuščių, nereikalingų povizų ar judesių ar ko,
matėsi galingas, valingas žmogus, kuris, nu ką padarysi, reiškia pagal turinį. Jis pavergtas viską, bet matosi, kad čia ne jo gyvenimo pabaiga ir ne jo gyvenimo tikslas likti tada. Viskas, vat kažkaip menkiausiamis, mažiausiamis priemonėmis labai daug pasako, labai daug. Nu ir dabar trupučiuką daugiau norėčiau sustoti prie Skarpijo. Toks, koks buvo Sodeika Skarpijo, man gyvenime daugiau neteko tokio matyti. Jis sukūrė tokį ryškų vaidmenį, vaidmenį būtent. Apie vokalą aš nekalbu, vokalas jo puikus yra ir buvo, yra puikus. Ir jis mokėjo tą išnaudoti visur kaip, kaip reikia, kaip jam naudingiausia pateikti tai, ką jis jaučia. Ir sukurtas vaidmuo jo toks valingas, toks galingas, toks žinantis savo vertę, žinantis savo galimybes ir žinantis, kad gali patenkinti visus savo norus. Bet kartu nieko išoriško, jokio bereikalingo blaškymus, jokio. Viskas labai taip. Ir ta jo arija, tai... Žinot, aš gal taip negražu sakyti, bet aš jums pasakysiu, prieš kokį 15 metų ar daugiau truputėlį, man teko matyti vieną tokį nu, partizaninį filmuką. Nufilmuotas, kaip tik Skarpijo, visas tas Skarpijo veiksmas, kada Marija Kalas buvo išprašyta iš Italijos ir pirmiausia atvyko į Vokietiją, nu ir reikėjo kažkur pasirodyti, taip sakant, nu, parduoti save. Darbo reikia. Ir vat kaip tik visas tas veiksmas parodytas, reiškia, ką darė Marija Kalas, tai turbūt pasakoti ir nereikia. Tai buvo nuostabu, tai buvo labai stipru, tai buvo labai prasminga. O Skarpijo, aš net neatsimenu, kas ten buvo. Ten nebuvo nieko. Ir tai partneris su Marija Kalas. Tikrai jai buvo sunku savo rodyti, kadangi nebuvo vidinio jokio dialogo, nebuvo nieko su Skarpijo. Tai vat, o čia, reiškia, kada Sodeika dainuodavo, nežinau ar visada, ašgi ne visus spektaklius mačiau, jis dainavo su Marijona Rakauskaite. Veiksme kaip tik Marijona, reiškia, jau ateina apie jo po Skarpijo arijos čia. Reikia pakviesti ją, kadangi girdisi, kad eina ten ar koncertas, spektaklis eina, rūmose kažkur girdisi, atskiri garsai eina. Ir Skarpijo liepia ją pakviesti, reiškia pas jį. Jie ateina tiesiai su scenos rūbais. O reikia tarp kitko prisiminti vieną jos biografijos momentą, kuris labai daug jai padėjo. Ji jaunystėje gyvendama Amerikoje, kurį laiką buvo manekenė. Ir labai gera, ir su labai geru skoniu, iki tiek, kad jį laiks nuo laiko buvo siunčiama į Paryžių užpirkti medžiagas. Ir štai va, tokia Marijona, reiškia, su ta vyro stiliaus, reiškia, suknia, kurios šleifas tęsiasi 8 metrus baltos suknios. Sena Kaune tuo metu buvo 16 metrų pločių, dabar rodos jinai padidinta, nežinau, nebuvau senai. Kairiai pusė, reiškia, Skarpijo stalas rašomasis, taip čia kaip kažkoks kebalas užimtas. Ji ateina su ta suknia, kur ta visa ta uodega, ta šleifas, nu, užmestas už rankos, kaip buvo taip nešiojama. Ir jo sarija eina, viskas nuostabu, viskas gerai, labai, labai. Ir dabar jau ateina Skarpijo nužudimo momentas. Ir kaip, reiškia, pirmiausia, Skarpijo, kaip taip dar matosi, kad jis, reiškia, iki paskutinio momento netikėjo, kad mums gali būti toks užpuolimas. Ir toks ir natūralus, bet ne vaidybiškas, ne teatrališkas tas jo nukritimas. O buvo tiesiog, nu, sakyčiau, kuklus labai. Bet labai irgi įprasmintas ir labai tikrai visiems kažkaip taip
baisu pasidarydavo tiesiog. Todėl, kad nu, labai daug kažkokių potekščių taip perdodavo. Ir dabar visas tas gabalas, tai labai daug muzikos, kada, reiškia, tokias yra, jau ne tik lasda, bet jau ir užmirštų vardus. Tuska. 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 Kada jau Tuska, reiškia, su juo atsisveikina. Ir, nu, tas įprastas, reiškia, jau tenai patvarkymas, rankų sudėjimas, žvakių pastatymas, uždegimas ir taip toliau. Ir dabar ji išeina iš scenos. Reiškia, ji išeina čia kairiai pusėj stalas, jeigu taip pat žiūrėtų. Čia aš žiūriu, žiūriu. Į dešinę turi išeiti. Čia tuščia, jokių tam baldų nieko nėra, turi išeiti už kulisų. Muzikos gabalas labai ilgas, labai įdomus, labai gražus, labai prasmingas. Ir ji nuleidžia šitą uodegą ir ji pati gana greit už kulisų nueina. O čia jau tiesiog turėčiau kokį skudurą, tai parodyčiau, kaip su ta uodega buvo suvaidinta, reiškia su tokiais... kažkokiais tokiais, tai trukšėms ir viskas pagal muziką, ne tai, kad aklaipė gailytė, gailytė, bet vienu žodžiu, va toks dalykas. Ir dabar, kas man po viso šito liko, kad Marijonos tokios vaidybinė prasme aš nesu niekur mačius, kaip su Sodeika Skarpijo. Jis antiek buvo stiprus savo rolėje, antiek buvo įdomus, kad ir ji su tokiu partneriu galėjo padaryti viską, ką jinai gali. O ką reiškia tikras ansamblis, tikras duetas vaidybinis. Bet jeigu nebūtų Sodeikos Skarpijo, tai nieko nebūtų buvę. Tai o tie, gal už teksto tarpo apie teatrą, noriu apie įrašus šiek tiek pasakyti. Man jūs, kad tai buvo apie 54 metus, man tai tada buvo toks ypatingai labai intensyvus koncertavimo metas, nes aš turėdavau po 22-24 koncertus dviejų dalių pilnus, reiškia, per mėnesį, plus dar tokie trumpi kokie nors atskiri, labai sunku. Ir dar mokiausi. Nu, tiesa, jau tada jau tik baigus, jau pradėjus dėstyti, bet pradžiai visada nelengva. Ir, ar ne 54 metais tas buvo, taiga iš Maskvos gaunami du nudėvėti magnetofonai. Iki tol tokių dalykų nebuvo, visi koncertai vykdavo gyvi. Ir kažkiek tai ten juostų, kurios irgi jau kelis kart ten jau perrašyta. Ministras Benaitis iškviečia visus vyresnės kartos dainininkus ir pasiūlo jiems įrašyti viską, ką jie nori, ką jie dar gali sudainuoti. Ir Sodeika mane pakviečia. Ir man teko kaip tik įrašinėti. Jis dainavo beveik vien tik lietuvišką muziką. Šimkaus dainų daug, ten ir Veiko Petrausko ir daug buvo. Repeticija buvo viena. Laiko tiesiog nebuvo, nu ir balsą reikėjo irgi čiedit, žinot. Na ir dabar įrašai, įrašus. Jis paskiria 6:00 ryto. O aš dažnai namo pareidavau po visų darbų apie 12:00. Nu nieko, nu reikia, o ką? Ką jūs manot? Balsas puikiausiai skamba, nes aš jau atsiprašau dainininką, bet aš jau taip buvau pripratus, kad dainininkai be kokios 10:00 ryto ten jau nelabai nori dainuoti. Jau kaip nors tenai, kad nu gal truputį vėliau. O čia 6:00 ryto. 6:00 ryto. Ir mes 2 dienas rašėm. Ir 2 dienas buvo 6:00 ryto. Viskas ėjo iš karto, be jokių dublių, todėl kad... Nu, pas jį taip viskas tvirtai buvo, taip jis tvirtai vidinė žinojo, ką jis nori ten padaryti, kad čia jokių problemų nebuvo. Ir dabar staigiau, tai aš, žinot, jau tiesiog sako, pradėjau pamiršti, neatsimenu pavadinimu. Viena buvo daina lietuviška, reiškia, posmai, 4. Ir aš dar per repeticiją, kai paskaičiau, aš pagalvojau, kaži, ar praleis 3. posmą. Bet aš nieko nesakiau.
dainuoja gerai, aš akompanuoju, o gal. Ir dabar va tokia detalė, kuri iš karto, tai man tai buvo toks šokas tiesiog, o paskui vėliau tai daug ką jam padėjo man suprasti iš kitų dalykų. Reiškia, sudainuojam kaip tik paskutinį tą dalyką tą dieną, tai iš viso buvo mums paskutinis jau tų dviejų dienų įrašų. Ir ateina, kas kurį rašinėja, dabar jau jo nebėra, jau. Ir kažkaip taip kažką mikčioja ir... Nu, žinot, aš tik tai bijau, kad vat vienas posmas gal nelabai gerai įsirašė. Aš nežinau, gal ir nieko, bet gal nelabai. Tai aš iš karto pamačiau, kad Sodeika stovi irgi trupučiuką toks, žinot, sustingęs veidas. Jis greičiau suprato negu aš, kas čia darosi. Ir... Aš tuomet iš karto kažkaip sakau, oi, tai mes galim pakartot. Tada į vėl pauzą, tai tas jau lyg susigribė į laikrodį, niekad jau laiko nebėra, jau viskas ne mūsų studijai. Bet irgi tai buvo ne iš karto atsakymas, o tokios detalės. Taip ir liko. Ir paskui, kada buvo koncertas Sodeikos, reiškia, įrašo, čia prieš kiek tai metų, ne taip jau labai senai. Aš specialiai paklausiau, taip, toj vietoj tuščia ir net iki tiek niekas nepadaryta, kad girdisi oro srovės švokštimas per visą posmą. Paskui paskutinis ketvirtas posmas. Ir vat šita skylė labai didelis liudininkas labai svarbių dalykų. Labai ačiū Jums. Kadangi jau tikrai labai užsitęsėm ir tikrai čia tvanku ir manau artėja mūsų vakaras į pabaigą. Jeigu dar kažkas kažką norės pasakyti, gal pasakysim tai tokioj neoficialioj aplinkoj prie kavos podelio. Tik kadangi šiam vakarui šiek tiek trūko muzikos, o dainuojančių nebėr, aš labai prašyčiau maestro Vytauto Landsbergio gal trumpai kažką paskambinti prie šio pianino, Šlapelienės pianino. Aš sunaudosiu tą laiką papasakojimui kai kurių dalykų, kurių galbūt reikia pakalbėti ne tik apie operą, ne tik apie dainavimus ir vaidmenis, bet ir apie žmonės. Man taip teko, kad mano vaikystė buvo susipainiojusi su Sodeikų šeimomis. Ir labai daugiau su Stasio Sodeikos. Ir Stasys, ir Kazimiera, turbūt buvo Kazytė ten pas mus, ir mano mamai. Atrodo, kad mano mama ją mėgo ir draugavo. Galbūt ponia Kazimiera net imponavo mano mamai, aš tai galiu dabar įsivaizduoti. Į tokią tikrai buvo impulsyvi ir tokie. Mane jūsų neužmėgsim. Gerai, būtų atsargus. Jos tikrai skiriasi abi Sodeikienės. Tai Kazimiera buvo tokia labai ryški ir ryškaus elgesio, drąsi. Na ir mes ir gyvenom Kaune, beveik kaiminystėje. Mūsų namas, kurį tėvas pastatė Donelaičio gatvėje, o čia pat už kampo Mickevičiaus gatvėje gyveno Sodeikos ir mano geriausias visos vaikystės draugas Natas. Čia jis sėdi Natas. Tai mes ten visokių dalykų daug darydavom, ragatkiam šaudydavom ir futbolas spardydavom. Tas kiemas buvo toksai neįtikėtinai kreivas, duobėtas, didelis ir buvo tokia plytų krūva. Į jo krašte sudaužytų seno mūrinio namo plytų krūvą,
Ir kažkokia buvo legenda, ar man paskui pradėjo mano fantazija ateiti, kad ar tik ne čia yra, gal gyveno Mickevičius. Bet tai buvo sako Mickevičius gatvė, kažkur joje yra gyvenęs Adomas Mickevičius. O tas, ta vieta buvo labai ypatinga iš tikrųjų, nes tas namas, kur Natas gyveno su tėvais, buvo kažkoks senas dvarelis, medinis. Bet toksai su gonkom, su kolonom, medinėm kolonom. Ir, no, ir pamatas, jo pirmas aukštas buvo labai iš didelių akmenų sumūrytas. Ten kažkoks giliausias rūsys, kaip tvirtovė kokia. Baisiai gaila, kad šiandien tai būtų Kauno brangenybė. Kažkoks miesto pakraščio dvarelis. Žinoma, dabar viskas ten nušluota yra. Tai, čia labai buvo arti bėgti pas Natą ir spardyti futbolą tame kieme ir kariauti su priešingos gatvės pusės berniukais, nes jie buvo tokie jau priešai ir konkurentai, o mes turėjom tvirtovę iš tų plytų ir plytas tai aišku ir šoviniai ir ginklas, tai buvo daug veiklos, bet kalbam žinoma apie vyresniuosius sodeikas. Tai Stasys Sodeika, apie jį mažai kalbama, na, jis šiek tiek šešėlyje buvo Antano, kuris buvo toks jau galingas dainininkas. Stasys dainuodavo rolės, aš esu jį irgi girdėjęs, jau teatre turbūt antrą eilės rolės, buvo labai malonus žmogus, toks ne impulsyvus, ne toks kaip žmona, ne toks kaip ponia Sodeikienė. Bet draugiškas, ramus ir su mumis berniukais kaip tai mėgo ir pasišnekėti ir aišku mokė mus meškeriojimo, nes tai buvo didysis meškeriotojas. A mes irgi meškeriotojai pasidarėm, ypač Kačerginiai. Kačerginė buvo ta vieta, kur visada kartu vasarodavom iki karo. Ir labai daug buvo bendro ir mamos draugavo. Mamos tiek draugavo, kad, ar mes taip draugavom, kad mano mama leisdavo man pernakvoti pas Natą. Tai buvo ekstra atvejs, mes žaidžiam iki vakaro, ten kažkaip susižino, nu gerai, pasilik nakvoti. Aš nakvoju čia už 100 metrų, bet kitam name pas ponia Sodeikienė. Na, o iš to meškeliojimo kartu su Stasiu Sodeika, su Nato tėvu. Labai man įstrigo vienas epizodas, tai yra jau Kaunas, Kauno prieplauka, vadinama Cimbrufka. Ir čia baidokai. Ir ant tų baidokų Sodeika eidavo ūsorių gaudyti. Ir mes tokie klapčiukai būdavom, reiškia, pažiūrėti, kaip ten kas. Komanda tokie jau senios buvo, jis daug jaunesnis negu aš dabar, bet jis taip buvo senis. Ir mes taip, ausorius gaudydavo ant olandiško sūlio, tai nebuvo turbūt labai dažnas dalykas, bet tokiais mažais kubelės supjaustytas, tas būdavo sūlis, padėta, baidokas, dabar baržas, sako, Kaune, tai buvo baidokai, ir toks geras žodis labai skambus. Nuo to baidoko jisai traukdavo ūsorius, traukdavo su užmetama ilga meškerė, su švino svareliais, nes ūsorius yra dugno žuvis. Mes tokias meškerės vadindavom zapuščiankėmis, bet jau tėvas turėjo tas pininginė tokia užmetama su špūlė. Retenybė, žinai, žiūrė, oho, tokia meškerė. Nu ir sėdi, bet ir išsitraukė iš tokių sorių, tų keletai ant to baidoko. Tai čia tokie įspūdžiai ypatingai mums patikdavo nugverbti šiek tiek gubalių. Nes kažkaip namuose gal ir nebūdavo to olandiškos čia. Ir dar tokia, žinoma, atmosfera visam. O aš čia pasiėmiau ne tą knygelę. Čia yra knygelė apie mūsų vaikystę Kačerginėje. Kodėl ne tą? Čia yra apie Sodeikas ir apie Natą ir apie mūsų pokštus. Bet kitoj knygoje, mano tėvo atsiminimuose, yra daugiau nuotraukų, kur yra Sodeikos. Čia yra tik tai viena,
nuotraukėlė. Mano tėvas lošia šachmatai su Baliu Dvarionu mūsų vilos verandoj. Čia greta aš žiūriu, aš jau buvau šachmatininkas, jo tarp tėvą plošdavau. O greta sėdi Natas, jis mažesnis. Dabar jis didesnis, jis užaugo didesnis, o mažesnis. Ir mes kartais pasiperdom, tai jis bėgdavo skūstės. Mama, Vytas Mūsasi. Taip ir atsirinko. Vytas Mūsasi. Ne Vytas, ką? Vytuliukas. Nu, ką žin, ar tu vadin, mama vadindavo taip, o tu turbūt ne. Tu buvai tiesiog Natas, ne joks ten Natukas. Mama sakydavo Natukas. Mama, Vytas Vytuliukas sakydavo. Va. Tai tokie buvo... Kitas dalykas dar buvo įspūdis iš šalies. Sodeikos, abu du broliai, kažkodėl nebuvo visai Stepo Sodeikos. Aš paskui, kai jį pradėjau girdėti, kad yra trečias muzikas, žymus Stepas Sodeika, nu jis jau buvo Amerikoje, turbūt taip, bet iki karo tai turbūt neteko sutikti ar neteko įsidėmėti. Neteko įsidėmėti, bet štai Kačerginė. Ir tokie įdomus žmonės. Liudas Ciprijauskas ir daktaras Ciprijauskas, jo brolis, tokie rimti labai vyrai, visi aistringi meškeriotai. Smilga. Smilga, paskui taip pat irgi prisidėdavo. Aistringi, kai jie susėdavo ir pradėdavo kalbėti apie meškeriotojų nuotykis arba apie žiobrių, reiškia, žiobrių išvykos, kai eina žiobrė. Žiobrynės. Žiobrynės, tenai laužai, tai jie patys jau, reiškia, įsitraukdo, mes tik tai klausydom kaip kitų legendų arba simfoniją apie tos meškeliojimas. Na, štai tokia buvo ta vaikystė ir matymas. Žmonių iš arti, ir žinoma, čia mūsų vaikų draugystė, tai savo ruoštų, bet tie vyresnėjai Sodeikos, ir ten man, aišku, daug dažniau ir toks labai artimas buvo Stasys Sodeika. O paskui, kai jau konservatorijoje aš dirbau, baigiau ir paliko mane ten kažkokių koncertmeisterių skambinti porą metų, paskui davė privalomą bendrą fortepioną dėstyti, tai turėjau tokių studentų, kaip Donoras, visokių įdomių, bet tada, kol aš dar buvau akompaniatorius, tai pusę krūvio mano buvo operos klasė. Jau buvo kažkaip operos studija ir operos klasė, galbūt Sodeika jau buvo su pirmo, antro kurso studentais dirbo operos klasėje. Tai ką, aš ten sėdžiu, skambinu, Bohemos vienas veiksmas, arba Čio Čio San vienas veiksmas, bet man įstrigo, kaip jo tas mokymas studentų, kaip režisieriaus, reiškia, scenos laikysenos, man buvo netikėta, man toksai senyvas, drūtas, kaip jis jiems rodė, kaip reikia vaikščioti scenai. Ir net kaip turi vaikščioti Japonė. Japonė geiša, labai elegantiška, labai kukli. Tokius jisai mokė judesius paragavimus. Oho, tai tie studentai turi iš ko mokytis, kaip reikia scenoje vaikščioti ir daryti charakterį. Na štai, dabar kaip prisiminiau, žinot, čia kalba apie kitus, tai aš galvoju, palauk, antras, tai gal jis mane blandos išpjovė. Tikrai ne. Turbūt taip, nes aš atsimenu, kad aš ėjau tenai, ten su Bačiaus gatvėje, ta ligonė. Ir nes, nu, galvoju, Vlatas yra pažįstamas, senas pažįstamas. Nors kai mes buvom mažiukai, tai antras buvo didelis, toli. Bet vis tiek čia iš savūtų. Antras, Erdva, buvo tie didėjai Sodeikiukai. Ir buvo viena tokia mažytė visiškai, angelytė. Man liko širdyje baisus skausmas ir nuodėmė iki šiol. Nes aš turbūt buvau kokių 5 metų, angelytė gal kokių 2 ar 3 metų.
baisu net pasakoti. Aš norėjau ją pagazdinti. Ar paerzinti. Ir aš mečiau supuvusią bulvę. Ir pataikiau. Nes turbūt nesistengiau, bet toks velnės padaro taip, kad tu pataikė, tas mažas vaikas verkė, tai man angelytė, aš nežinau, kad ačiū, brangusis už tą bulvę. Ačiū, čia prisiminimai. Ačiū. Gal dar gerbiama Aušra Petrauskaitė keletą žodžių. Prisimins apie savo tėvelį ir dėdą. Man atrodo, jau visi labai pavargo, bet porą žodžių. Taip, sakiniu apie sodikų namus. Mūsų tėvai gyveno šalia vieni kitų. Ir jų namai, tai buvo kažkas man nepaprasto. Pirma, mano draugė Angelė, man atrodo, kad Angelė įdėto, kad Angelas. Ir jau kai tik turėdavau progos, tai aš ten bėgdavau ir bėgdavau. Nežinau, ar nusibodau jiems, ar nenusibodau, bet visuomet po nesudėtienį, kai aš tik paskambėdavau stambutį, atsidarydavo antram aukštą langas ir pasirodavo arba Angelė, bet tenkiau jos mama ir pasakydavo, nu, žiūrėk, aš yra. Ir tada aš plačiais tokiais gražiais laiptais užlipdavau į viršų. O ten tai jau man atrodė rojus. Jau nekalbant apie tai, kaip iš nuostabus buvo jų kiemas, sodas, išpuoselėtas ponas sodeikas. Aiškiai dabar galvoju, kad dėl to, kai jis mylėjo iš tikrųjų gamtą, ne tik žvejodamas, bet ir darydamas visą grožį tam jų kieme. Ir obelis nešė obelis. Ir krūmų ten buvo, žodžiu, buvo, ten buvo rojus, o namuose buvo kažkas tokio nepaprastimas. Ponė sudėkienė, visada su šypsena, visuomet malonė ir nepaprastai vaišinga. O jau man kaip ten būdavo viskas skanu. Tai nedaug dėvė, namuose aš valgyti nenoriu, o čia ateinu viską, viską. Atrodo, suvalgysiu, ką tik tai paduos. Pro ilgą koridorių praeidavo erdvukas, toks pašaipūniškas, kažką tai man ten tokio pasakydavo. Antukas jau tada, man rodos, gyveno kažkur kitur, bet jis man buvo irgi labai įspūdingas. Į kiemą ateidavo labai gražuolis Natas. Ir prisimenu, kaip tėvas Stanislovas, turbūt tada jis ar iš Sibiro grįžo, ar prieš išvežimą. Su Tarudu Stanas sėdėdavom tenais ant tokio didelio suolo. Žodžiu, man patekti pas juos būdavo didžiulė laimė. O su Angelė mes ten statydavom ir spektaklius, būtum pasikabinom už žolaidas. Ir niekomet niekas mūsų nei barė, nei ką nors tokio pasakydavo, kad mes gal trukdom, nors ten mes gana gerokai suversdavom tuos ponios sudeikienės mėgami. O pono sudeikos kambarys, tai jau iš tokių didelių stiklinė durų ir atrodė kažkas tokio nepaprasta, paslaptingo ir vieną kartą mes ten. Tai man atrodė, kad čia įvyko kažkas tokio ypatingo. Reikia viską apžiūrėti, pasižiūrėti pro tą didelį gražų langą į sodą ir paskui iš ten jau išėti ir galėjau jaustis laimingai ir laimingai. Pona Sudeika visuomet sutikdavau su tokia šilta šypsena ir toks jis visada būdavo mielas. Prieškario aš neprisimenu, bet kai mes 48-ais grįžtom iš Vokietijos, tai pirmą naktį, kai aš mėgojau jau pagaliau Lietuvoj ir savo mamos lovė, savo tėvų mėgamam, tai tėtis matomai buvo pasikvietęs savo gerą bičiulį. Ir draugai, partneriai, pona Sudeika pasidžiaugti. Ir aš jau buvau beužmėganti, bet tėtis atvedė pona Sudeika ir sako, čia mano dukrelė. Ir prisimenu, kai pona Sudeika pasilinkė link manęs. Ir sako, koks gražus tavo kryžius. O aš turėjau tokį varinį kryžių iš Vokietijos, kurį dėjo man per mamos laidotuvės papuotę. Buvau jį pakabinus virš jos galvos, ant žvakidės tokios. Ir sako, visada kažkas kažką papuotė per laidotuvės. Tai va, tą laidotuvę dieną aš ateinu, kryžius nebėra. Ir kažkaip man tas kryžius susirišo labai su ponu Sudeikiu, kad jis taip gražiai kažkaip stambos gražas tam žygo. Jų namai buvo visuomet labai širti, vaišingi ir kviečiantis.
Ir paskui, kai jie persikėlė į Vilnių, nu, mes jau lėčiau susitikdavom, bet visada, jeigu kokios šventės, vestuvės ar kas, aš būdavau pakviesti, mano mama labai draugavo su ponia Sudeikienė. Ir jų namai visada man buvo kažkokie tokie ypatingi, nepaprasti. Jų visa šeima ir ponia Tiknienė. Mano brolis buvo medikas, jis kai atvažiavo iš Australijos, tai su Mažeika, kuris gyveno Amerikoje, jie čia visada susitikdavo. Tai kai pirmą kartą atvažiavo, tai pirmiausia važiavo aplankyti ponios Tiknienės. Ir sakė, tokio žmogaus, tokios moters, aš savo gyvename nesutikau. Jis buvo kažkas, tai nepaprastas. Tai ponios Sudeikienės sesuo. Ir man atrodo, čia tokie susijungi dvi didelės šeimos. Taip. Sudeikų ir Dobrovolskių. Vėliau teko man susipažinti ir su tėvu Stanislu, ir su ponios Tiknienės. Dukra Birutė, tai esam geras draugės. Taip kad man ta jų šeima, tiek kiek aš būsiu čia šitam pasaulyje. Šitą žemę kol vaikščiausiu, tai prisiminsiu jos visada nepaprastai nuoširdžiai. Dėkuoju. Ačiū tau. Su dainuoti, reiškia mokytis pas Sodeiką, jis režisavo tuo metu. Čia aš dainuoju Figaro, aš čia Aušro. Vasilio skaitė, nežinau, koks jas likybas, kuri toliau. Aš irgi nežinau, nerandu dabar. Aha, tai štai kokia graži nuotrauka, reiškia labai išreiškinga. Na, žinoma, trumpai reikia pasakyti, kada įstojau į konservatoriją, baigiau tavo Kelpšą, 16 metų mane pasiuntė čia dienuoti, būtinai, reiškia balsą, turi mokyti iš Druskininkų, atvažiuoju, sako, per jaunas, mokykis dainavimo. Reiškia dirigavimo. Baigiau 4 metus dirigavimą ir stojau į konservatoriją, nu, 5, mes 3 ją baigim, 5 ir paskirimas į konservatoriją su paskirimu. Ir, bet aš stojau, reiškia, dirigavimą. Ir išlaikau egzaminus ir man pareiškia, ir kas pareiškia, Edvardas Sodeika, man neleidžia mokytis. Uždaro konservatoriją. Kame reikalas, pasirodo, reiškia, iškvietė mane ir sako, tu keitė specialybę, negalima mokytis, atidirbti 2 metus. Viskas, man kariuomenė. Viskas, man jaunuoliui tuo metu, tai yra baisi tragedija. Aš nuvažiavau į Druskininkus, paskui atvažiavau į Vilnių vėl, traukinukų tuo. Vėl tėvam bijau sakyti, žmonė vėl gėda. Atvažiuoju jau anksčiau. Prieš rugsėjo mėnesį dar kartą, nors aš sutikdavau Edvardą Sodeiką ir prašydavau, tai sakydavau, aš tau pasakiau ir daugiau šito klausimo nesikreip. Taip, ir atvažiuoju anksčiau truputį bandydamas laimę užėjau į dekanatą, jo nėra, labai dar vieną kartą užėjusiu, jo nėra, sėdi Budriūnas. Sako, kokiu klausimu? Sako, nu vat, neleidžiu man mokytis, aš išlaikiau egzaminus, neleidžiu mokytis. Budriūnas, o kur tu, kad tu mokysies, ką tu baigė, kad reiškia, kur tu įstojai, sako, dainavimą. Dainavimą? Tai gerai, tu mokykis. Sako, man neleidžia, kas neleidžia? Rektorius, sako. Nieko, mokykis. Ir įsivaizduokit, Budriūno žodis buvo lemiamas ir aš, reiškia, pradėjau mokytis. Ir atvažiuoja paskui Edvardas Sodeika ir koridoriu susitinkam ir taip praeinam pro šalį visą laiką. Tai čia viena tokia pusė, kuri gyvenimas toks yra. O dėl Antano Sodeikos, tai man liko idealas. Pirmas dalykas, aš pas baritonas. Ir kai mes įstojom, reiškia, į dainavimą, tai buvo tokia vienu metu, paskui jau taip nedarydavo, kad leisdavo įstojusiems per televiziją padainuoti. Prisistatyti kaip jauniems solistams. Ir sutinka mane Virsienė ir sako, na, klausiau, tai tu būsimas Sodeika. Sako, man labai priminėjai. Padyti jaunas mano balsas gal tada priminė kažkiek.
Tai man tas žodžiai iki šiol, reiškia, toks balzamas, aš žinoma, nuėjau paskui kitų kelių ir nuėjau į kitą žanrą, bet jo su darbas su dėka, tai aišku, tokiam jaunam žmogui tai buvo pamoka didžiausia, jinai pasiliks. Be to, aš turėjau labai gražias pareigas, kurias galiu didžiuotis, tai eidavau pas jūs į namus, ir porą metų vaikščiodavau į namus, jūs manęs neprisimena, žinoma, bet Sodeika, kada ateidavo, Antanas Sodeika, tai, reiškia, užėdavo į salę didžią, ir manęs paprašydavo, kad aš ateičiau ir atnešiu klavyrą iš mokyklos, iš namų. Kadangi jo širdis buvo nesveika, jis labai sunkiai lipdavo laiptais, ir man tekdavo bėgti pas jūs greitai per Berlyno aikštę ir suspėti atnešti, kol jis, reiškia, atsisėda, susiruošia, visą kitą, jūs taip rikiuojasi. Tai va, mano buvo tokios pareigos ir aš buvau tokių klapčiukų. Na, o šiaip tai, atsimenu, Rigoleto, jis irgi, reiškia, teko jaunas Rigoleto buvau, tai iki šiol jis prisimenu tokį jo įsireiškimą, jis sako, atsimink, tu puoli žodžių, o jie peilių. Tu moki pasityčiot, o jie žudyti. Žinok, tu esi juokdarys šiuo atveju, bet tu lygus su hercogu, su ta ištvirkusia aplinka visą dvaro. Jauski žmogum per visą, nuo pat pirmo veiksmo iki paskutinio. Va šitą liniją žmogišką pravesk. Tai teko tokių malonių ir turiu dar daugiau nuotraukų. Ir norėčiau įteikti Angelį Sudeikaitį. Čia yra toks suvenyras, mes jį jokiais vadinam Lietuvos meno riterio ordinas, bet viso labo tai yra suvenyras, kuris galbūt papildys jūsų tėvelio kambarį gausią kolekciją suvenyrų ir tėvuko atvaizdas. Galbūt greta tos Gedimino pilies žymiosios ar kažkur kitur. Ačiū. O mes, organizatoriai viešoji įstaiga Meno ekspansija, dėkojam gyviems meno riteriams. Auklėtoje. Mano auklėtoje, matematika dėstė, nuostabiausia Angelė. Taip, čia yra riterių špagos. Ir papuošalai. Prašome, taip, auklėtoje. Gerbiamas maestro, savo damai parneškite. Oi, ačiū labai, ačiū. Gerbiama Giedrė, jums. Kas čia? Čia yra papuošalas, vardinis dizainerių heraldinė lelyje špaga. Skaitykim, kad tai meno riterių špaga. Ką nudurt? Na, iš širdį tiesiai. Taip, gerbiama Ručytė. Nu, ačiū, tai kad aš čia. Taip. Ačiū jums. Aš širdies draugą pasidėjau. Taip. Taip, prašom. Taip. Dėkui labai. Dėkui. Ir dar turiu kam įteikti. Taip, maestro. Prašome. Ir dainininkui, kur mūsų jaunas baritonas. Ja, gerai. Ačiū visiems. Atleiskit, kad buvo taip karšta, tvarku, bet buvo nepaprastai miela. O dabar truputėlį kelių minučių prasiblaškykit, atidarysim tas duris ir ten bus kava arbata ir galėsim pabendrauti. Pravėdinsim. Taip, ir tada akis į akį, dušiai į dušę. Tikrai, kas turės laimės.